Šiandien žiniuose matysite. Kryžių kalne pastaruoju metu ypač padaugėjo abejotinos vertės objektų. Šiauliečius tiesiog miesto bulvare sveikino žygiuojantis trys karaliai. Teismas pradėjo nagrinėti Radviliškio rajono mero Antano Čepononio skundus. Labas vakaras, eterė penktadienį naujienos. Šiaulių rajono paveldosaugininkai sutrikė valstybės saugomame kryžių kalne, ko ne kas savaitę išdygsta nauji statiniai. Paveldosaugininkams nežinant sumontuotas, net radijas groja muzika. Nėra taisyklių, pagal kurias būtų galima uždrausti savo vališkas statybas ant kryžių kalno. Paveldosaugininkai teisinasi tokių nekūrė, nes dešimtmečiais niekam nešovė galvą kažką naktimis statyti kryžių kalne. Štai šie statiniai ant valstybės saugomo kultūros paveldo objekto kryžių kalno pastarosiomis savaitėmis atsiranda, keičiami, perstatomi, paveldosaugininkams ne tik neleidus, bet ir nežinant. Ten vyksta nenusakomi dalykai. Kas ką nori stato, kas ką nori greuna, iškyla kaminas raudonų plytų, atsiranda maža skulptūrėlė Marijos. Vakar, kai nuvažiavom filmuoti kalną, kaip atrodo apšviestas kalnas, tai tiesiog nustebau, stoviu Marija. Kryžių kalno priežiūra kontroliuojantys specialistai sako, kad kurį laiką skulptūrų keitimą ant kryžių kalno kantriai stebėjo, tikėjosi, kad savavališkos pertvarkos baigsis. Tačiau jos nesiliovė, o kantrybė galutinai trūko, kai nieko, nei su savivaldybė, nei su seniūnyje nederinantis anonimas, kalne įrengė vienos radijos stoties transliacijos aparatūrą. Tai yra netvarka. Tai yra statiniai, kurie turi būti suderinti, gautas leidimas. O ne taip, kaip sugalvojau, taip atvažiavau ir tuo labiau ne savo kieme. Tai yra valstybės nacionalinės reikšmės paminklas. Tai privaloma derinti su atitinkomom institucijom. Kultūros paveldo specialistai pripažįsta, kad nėra taisyklių, kurios draustų štai tokius statinius. Tačiau mano, kad abejotinos kultūrinės vertės objektų neturėtų čia būti. Todėl skubiai ruošiamas prieš kelerius metus patvirtintų taisyklių papildymas. Skuba ir kryžių kalnės savo tvarkai vedinėjantys. Jie matyt dirba naktimis. Dieną jokių statybų čia niekas nemato. Nauji postamentai skulptūros nustebina rytą atvažiavusius specialistus. Skubių kryžių kalno saugojimo darbų priversti imtis paveldosaugininkai sako, kad tokių drastiškų pakeitimų be savivaldybės leidimo kryžių kalne nėra buvę nuo nepriklausomybės atkūrimo. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Dvejais metais sumažintas pensijas gausiems gyventojams, šiais metais išmokos atstatomos į 2009 metų lygį. Vidutiniškai keliasdešimt litų didesnės pajamas nuo šiol gaus beveik 800 tūkstančių gyventojų. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija primena, kad nuo šių metų sausio pirmosios atstatomos senatvės, invalidumo, našlių ir našlaičių socialinio draudimo pensijos, kurios laikinai dviejiems metams buvo sumažintos dėl sunkmečio. Pensijos grąžinamos į 2009 metų gruodžio mėnesį buvusį lygį. Taip pat ir maitintojo netekimo, ištarnauto laiko, kompensacijų už ypatingas darbo sąlygas gavėjai gaus tokio padydžio išmokas, kokias gaudavo iki jas laikinai sumažinant. Didesnės pensijos bus pradėtos mokėti ir tiems gavėjams, kuriems pensijos buvo paskirtos 2010-2011 metais ir joms buvo pritaikytas mažinimas. Prognozuojama, kad dabar vidutinė senatvės pensija, turint būtiną į stažą, Lietuvoje padidės beveik 70 litų ir sieks 836 litus. Pensijos bus visiškai atkurtos tiek nedirbantiems, tiek dirbantiems senatvės pensininkams. Pensijų padidinimas palies apie 450 tūkstančių senatvės pensininkų, apie 86 tūkstančius invalidumo pensininkų ir apie 240 tūkstančių našlių ir našlaičių pensijų gavėjų. Pensijų dydžio atstatymas šiais metais iš sodros biudžeto papildomai pareikalaus beveik 500 milijonų litų. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių universitetas bando užtikrinti kuo didesnį valstybinį finansavimą. Todėl skubiai sudarinė sutartis dėl studijas baigusių studentų įdarbinimo. Taip universitetas tikisi gauti apie 70 papildomų studijų krepšelių. Tik laiko susitarimams liko labai nedaug.
Šiaulių universiteto atstovai jau seniai tikėjosi gauti valstybės finansavimą nepopuliarioms, tačiau tikrai esą reikalingoms studijų programoms, kaip pavyzdžiui mechanikos inžinerijos, ekonomikos, lietuvių filologijos, specialiosios pedagogikos ir kitoms. Pačioje praėjusių metų pabaigoje švietimo ir mokslo ministras pasirašė įsakymą, kad papildomą finansavimą galima skirti, tačiau tam esą reikia įvykdyti nemažai sąlygų. Įsakymas išleistas gruodžio 20 dieną, mes gavome tarpšventį, nu žinot, kas yra tarpšventis, ir mes per šitą iki sausio 13 dienos mes turime pateikti ministerijai ketinimo protokolus, kuriuos mes turėtumėm sudaryti su savivaldos organais, tam, kad šitos struktūros, tiek verslo struktūros galėtų pasiruošti, pasirengti savo specialistus. Pirmąjį ketinimų protokolą Šiaulių universitetas pasirašė su Šiaulių rajono savivaldybe. Rajono meras tvirtina, kad savivaldybė pasiruošusi įdarbinti bent jau 4 specialistus. Būtų labai gerai, kad mes turėtumėm specialistų ir iš viešo administravimo srities, ir iš humanitarinių mokslų, tai lietuvių kalba labai svarbu, specialioji pedagogika, taip pat neformalus ugdymas, nes savivaldybė turi neformalių ugdomų įstaigų ir ten taip pat reikalingi geros kvalifikacijos specialistai. Pasak rektoriaus, paprastai kalbant, universitetui reikia pasirašyti kuo daugiau susitarimų su savivaldos, valstybinėmis įstaigomis ar verslo įmonėmis, kad įrodytų, jog nepopuliarios studijų programos vis dar reikalingos ir joms būtų skirtas atskiras finansavimas. Tikslinės studijas baigę studentai garantuotai gautų darbą su universitetu sutartį pasirašiusioje įstaigoje. Jeigu tai yra viešoji įstaiga, savivaldos, tai valstybė finansuoja 100%. Tik tai tas asmuo, kuris pasirašo sutartį kartu su viešą įstaiga ir su universitetu, tai yra trišalė sutartis, jis privalo 3 metus atidirbti. Baigus universitetą ir aišku, darbdavys šiuo atveju turi užtikrinti darbo vietą. Jeigu tai yra verslo struktūra turi mokėti 20% kainos studijų, nuo krepšelio kainos. Pasak Šiaulių universiteto atstovų, įvairioms įstaigoms ir organizacijoms siūloma rinktis studentus iš 14 specialybių. Ar atsiras verslininkų, kurie norės pasiruošti savo specialistus ir sutiks mokėti dalį studijų mokesčio, kol kas neaišku. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Svarbiausias metų šventė šiauliečiai išlydėjo kartu su trimis karaliais. Kaip ir kasmet miesto bulvarų žygiavė orkestro lydimi Evangelijos išminčiai Kasparas, Merkelis ir Baltazaras, praėjams linkėjo laimės, o ant pastatų durų tradiciškai rašė simbolinius inicialus, kurie kaip tikima namų saugo nuo blogio. Nuo seniausių laikų sausio 6 žymi trijų karalių šventę. Pagal tradicijas, šiandien reikėtų nupuošti eglutes ir taip palydėti svarbiausias žiemos šventes. Katalikų bažnyčios liturgijoje ši diena skirta prisiminti Naujajame testamente aprašytam įvykiui, kuriame pasakojama apie išminčius stebuklingai žvaigždėj nušvietus kelią iš rytų į Jeruzalę atkeliavusius aplankyti gimusio kūdikio, žydų karaliaus. Šiauliuose Evangelijos išminčiai tradiciškai apie save priminė patys. Karaliai Kasparas, Merkelis ir Baltazaras lydimi orkestro žygiavo miesto bulvaru, sveikindami visus praeivius ir kviesdami juos prisijungti prie iškilmingos eisenos. Kaip sakė vienas iš minčių, sausio 6 yra ir savotiškos praėjusių švenčių palydėjimo apeigos ir iš kartos į kartą primenamas reikšmingas įvykis, todėl labai svarbu ją paminėti. Mes turime atiduoti eglutes, išnešti jas, nupuošti ir iš tikrųjų gal kai kam pasirodys, kad tai yra liūdna šventė, bet mes žinom, kad kitais metais ta dvasia vėl sugrįž. Ir mes norim, mes žinom, kad kiekviename žmoguje yra užmygęs tas džiaugsmo jausmas ir mes atėjome jį sukelti, pakelti iš tų patalų miegančių. Tai va. Mūsų užduotis atlikta ir mes labai tuo didžiuojamės. Evangelijos išminčiai žygiavę Šiaulių miesto bulvaru ant parduotuvių, namų ar kitų pastatų durų rašė savo vardų inicialus. Tai nuo seniausių laikų išlikusi tradicija sausio 6-ąją bažnyčioje pašventinta kreida ant namų durų užrašyti pirmasias trijų karalių vardų raides, tarp jų nupiešiant po kryželį. Praeidami pro kiekvienus namus pažymėjome tris raides, tai Kasparas, Baltazaras ir Merkelis. Taip pat irgi tos raidės reiškia, kad
atneša į namus džiaugsmą, dvasę, kad ir žmonės visus likusius metus jausiasi gerai. Naujajame testamente sakoma, kad trys karaliai gimusiam kūdikiui nešė ypač vertingų dovanų – aukso, smilkalų ir miros. Šiauliuose apsilankę išminčiai taip pat keliavo netuščiomis. O patiems jiems geriausia dovana esą buvo žmonių šypsenos. Mat šiauliečiai, nepaisant darganoto oro, mielai prisijungė prie šventinių eitynių. Keliavom per visą miestą. Išties pamatėm, kad šiauliečiai nėra tokie liūdni ir žmonės. Visi laimingi, savo šypsosi, žiūri, kasgi čia dabar. Ir kaip mum trim karaliam oras nėra svarbu. Tai kaip sakant, ar lyja gerai, ar saulė šviečia gerai, o jeigu giedra, dar geriau. Viskas esame patenkinti, esame laimingi. O mes šiauliečiam nešėm džiaugsmą, optimizmą ir laimę. Trijų karalių sekančių paskui žvaigždė lankymasis kiemuose ir namuose – tai nuo seno išlikęs paprotys. Dar šio amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais atsirado tradicija persirengus išminčiais, giesmėmis ir dovanomis sveikinti kaimynus. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Trijų karalių šventė neaplenkė ir Šiaulių senelių globos namų. Jų gyventojams surengtas miesto akordeonininkų koncertas. Senelių su dovanomis aplankė ir Šiaulių miesto tarybos narys bei lopšelio darželio auklėtiniai. Trys karaliai užsuko ir į senelių globos namus. Mažieji karaliai lopšelio darželio varpelis auklėtiniai noriai bendravo su kiekvienu senoliu. Dovanojo jiems smilkalų, saldumynų, vitaminų. Tokią šventę šių namų gyventojams nutarė padovanoti Šiaulių miesto tarybos narys Arvydas Mockus. Politikas sako, kad globos namuose lankosi jau ne pirmą kartą. Nešame dovanų tradiciškai, tai stengiamės gerą nuotaiką atnešti vitaminų. Bent praeitais metais, šiais metais, kad jiem kažkiek tokias vilties suteiktų, nes vitaminus dalinant paduodam ir klausia, ar čia visiems ar užteks. Tai tokia, aš manau, kad bent jau tokia momentinė džiaugsma jiem ir tokias vilties ir šilumos suteikiame. Tokie dalykai yra pastovė reikalingi ir manau, vat, kad bus Velykos, taip pat aplankysim, kad tai darbas, kuris neša gėrį tikiuosi. Senelių globos namų direktorė pasakoja, kad per šventes čia netrūko įvairiausių švenčių ir renginių. Tačiau visi norintys čia laukiami ne tik per šventes, mat senoliams ypač stinga bendravimo. Gerumo niekada nevėlų dovanoti ir kuo daugiau. Ir mes tikimės, kad tie svečiai mus dažniau lankys ir tada, kai to šventės nebus. Aš su mielu noru visus kviečiu, tie, kurie nori su mumis bendrauti, bendradarbiauti. Labai ypač kviečiu jaunimą. Juk mūsų seneliai, tai ką jie turi saldainių, vaisių, viso to jie gauna, tačiau jiem trūksta bendravimo. Jiem trūksta išsikalbėjimo, papasakojimo apie save, papasakoti tai, kaip jie nugyveno ir tai, kad ateitų ir tiesiog išklausytų juos. Globos namų gyventojus trijų karalių išvakarėse aplankė ir muzikuojantis Šiaulių jaunimas. Šiaulių konservatorijos auklėtiniai surengė koncertą. Akordeonininkų ir jų mokytojos metų šiaulietės Marytės Markevičienės apsilankymų senoliai liko labai patenkinti. Aina Valčiukaitė, Tomas Mizgirdas, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šią naktį stačiatikiai pradės švesti vienas svarbiausių savo švenčių kalėdas. Kristaus gimimo šventė truks beveik dvi savaitės. Na, o šiandien stačiatikių bažnyčios tikintiesiems kūčios. Laikomosi itin griežto pasninko. Kalėdos yra vienas svarbiausių krikščionių švenčių. Didžioji dalis tikinčiųjų švenčia gruodžio 25-ąją. Na, o stačiatikiai gyvenantys pagal senąjį Julijaus kalendorių sausio 7 dieną. Šiandien stačiatikių bažnyčios tikintiesiems kūčios. Šią dieną laikomasi itin griežto pasninko. Skarlučia, što mani kūšėm. Nekakai mes naipišėm. Pasakysiu, ko mes negalime valgyti. Jokių mėsos ar pieno patiekalų, tik augalinį maistą, augalinį aliejų. Ir tai skyrus trečiadienį ir penktadienį. Tomis dienomis taip pat nevalgome ir žuvies. Šiandien paskutinė pasninko diena – kūčios. Šią dieną, iki kol patekės pirmoji žvaigždė, visi stengiamės laikytis pasninko. Apskritai nieko nevalgyti, tik po vakarinių mišių pirmą kartą pavalgysime. Pasak stačiatikių kunigo Olego Štelmano, kalėdos didelį ir svarbi šventi. Kristaus gimimas švenčiamas iki pat sausio 19 dienos.
У нас рождественские святки начинаются 7 января. Pas mus šventinė kalėdų savaitė prasideda sausio 7 dieną ir tęsiasi iki sausio 19 dienos, iki Kristaus krikštėjimo. Tomis dienomis pravoslavai svečiuojasi vieni pas kitus, gėda giesmės apie gimusį kūdikėlį Jėzų. Vaikai kalėdoja, visus vaišina saldumynais, susibūrė podelių arbatos. Tai tokia ta mūsų šventė. Такой вот праздник. С праздником, с Рождеством Христовым. Здравия всем, спасения, многое лето. Šiaulių šventųjų apaštalų Povilo ir Pauliaus cerkvėje šventos mišios bus aukojamos rytoj ir sekmadienį nuo 9 valandos ryto. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek žinių jums šiandien, toliau kaip visuomet kriminalai, sportas ir orai. Ačiū, kad žiūrite, malonaus jums vakaro ir gero ateinančio savaitgalio. Iki. Purvas ir žvyras niokoja jūsų grindų dangas? Šmit vidaus kilmėliai Fall True. Sulaiko žalojančias dangą dalelės. Patikimai ir saugiai. Šmit kilimėliai. Jūsų grindų ilgamžiškumo garantija. Iš Šiaulių apygardos teismą atvesdintas Antanas Čepononis plačiai šipsojosi, sveikinosi su pažįstamais asmenimis, bet bendrauti su žiniasklaida nepanoro. Šiandien teismas nagrinėjo du jo skundus – dėl nušalinimo pusmečių nuo mero pareigų ir dėl suėmimo pradėsimo mėnesiui. Nagrinėjant skundą dėl nušalinimo nuo pareigų, prokuroras pateikė papildomos medžiagos, todėl sprendimas šiandien nepriimtas. Antras skundas dėl kardomosios priemonės suėmimo pratesimo vienam mėnesiui. Teismas išnagrinėjęs konstatavo, kad įtariamojo skundas yra nepagristas ir jį atmetė. Teismas sprendimą motyvavo tuo, kad išėjęs į laisvę Čepononis gali trukdyti procesui ir bandyti paveikti liudytojus. Trečią skundą dėl suėmimo savaitėj po šios dienos sprendimo Čepononis atsiėmė. Jo teismas nebenagrinės. Radviliškio rajono meras sulaikytas po to, kai specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnai susidomėjo, kaip manoma, neskaidriai vykdyta Radviliškio kultūros centro pastato ir Obelėlės gatvės rekonstrukcija ir Šaukoto švenčiausiosios trejybės bažnyčios restauracija. Tesdami tyrimą vakar pareigūnai sulaikė kultūros centro direktorių Romaldą Juzukonį. Jam pateikti įtarimai dėl piknaudžiavimo tarnyba, dokumentų klastojimo ir sukčiavimo. Po apklausos Juzukonis paleistas. Šiandien Šiaulių miesto apylinkės teismas patenkino prokurorų prašymą nušalinti Juzukonį nuo pareigų 3 mėnesiams. Ketvirtadienį vėlai vakare Gegužių ir Aido gatvių sankryžoje susidūrė du lengvieji automobiliai. Avarija įvyko, kai automobilis Opel Vectra išvažiuodamas iš Aido gatvės nepraleido pagrindiniu keliu važiavusio Honda markės automobilio. Mašina susidūrė, po smūgio Honda apsisuko, užšokant pėsčiųjų salelės ir nulaužė šviesoforą bei kelio ženklą. Per avariją apgadinti abu automobiliai, vairuotojai sužalojimų išvengė. Eismo įvykio deklaracijas vairuotojai užsipildė patys. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Nacionalinė moterų šalies riedulio rinktinė, kurios pagrindą sudaro Šiaulių Gintros Trejektės universiteto žaidėjos, Santraukos taurės turnyre vakar iškovojo dar dvi pergalės. Antrąją varžybų dieną Lietuvaitės iš pradžių 3-1 nugalėjo Ukrainos Dinamo komandą, o vėliau 5-1 įveikė Rusijos Elektrostal ekipą. Po kelių valandų poilsio Lietuvaitės dar kartą išėjo į aikštę. Jų varžovėmis buvo turnyro favoritės Ukrainos Sumčianka. Dėja, šios rungtynės mūsų riedulininkėms susiklostė nesėkmingai. Lietuvaitės pralaimėjo 2-9. Keturias pergalės iš 5 galimų iškovojusi Lietuvos moterų šalies riedulio rinktinė užsitikrino antrą vietą ir pateko į finalą. Jame Lietuvaitė šiandien kaunasi su visas 5 pergalės pasiekusią Sumčianką. Pasitikite 2012 su dienraščiu Šiaulių kraštas. Jūsų laukia tradicinė prenumeratorių loterija. Nauja dienraštyje publikuotų receptų knygutė ir gausybė įvairiausių prizų.
Šiaulių kraštas – jūsų šeimos laikraštis. Savaitgalį sinoptikai žada jau vėsesnius orus. Ateinančią naktį termometrai rodys apie 3 laipsnių šalčio. Šeštadienį bus debesuota, daugelyje rajonų gali pasnigti. Oro temperatūra svyruos apie 0, pūs stiprokas pietvakarių vėjas. Sekmadienį bus taip pat debesuota, lietus kaitaliosi su šlapdriba. Tiek dieną, tiek naktį oro temperatūra svyruos apie 0 laipsnių. Vėjas vidutinio stiprumo pietryčių krypčių. Kitos savaitės pradžioje orai taip pat nebus malonūs. Pirmadienį numatoma šlapdriba, diena bus apniukusi. Termometrų stulpeliai naktį nukris kiek žemiau 0 laipsnių, diena svyruos apie 0. Pūs nestiprus šiaurinių krypčių vėjas.